Nervuojatės. Сюда. Thank you.
Tor, блядь. Thank you.
Thank you.
완전 깊다 미개하다. 깊다 깊다 미개하다.
Sakei ką nors? Miške.
paprasčiau padirbėta. Kur man čia, blėt, nunešė. Čia nunešė. Nunešė. Tai nunešė. Lėgam čia. Ta fablė. Patikrinsim. Šiam trys. Thank you.
Devintą varai. Gerai. Aš į 13. Jau čia silpniau padirbėta. Jau čia miškį ranką mažiau pridėta.
Thank you.
Тягаш уже. Во, свеча. Ah!